Labas vakaras, gerbėmėjai žiūrovai, taigi Juve turi šansą dar labiau padidinti savo pranašumą. Bičkauskis visiškai laisvas iš trijų taškų zonos, trys taškai, trys turbūt kertinės figūros, įmetimas čia užmetamas kamuolys Kupšui ir kiekviena pergalė, aišku, artina prie tos sąlyginai geresnės vietos, čia Bičkauskis iš toli. Edgaras Želionis turi laiko prisitaikyti iš toli. Da. Jau ne pirmas iš šiandieną taip klysta Klaipėdos Neptūnas, greita ataka, būkėtina, kad kito aikštės pusėje tavęs jau lauks varžovai, kurie pasirengia bus pelnyti taškus. Skas gali tik Kasperio, užmestas kamuolys, Dendi! Sibėgėja, dabar du taškai su pražanga, atakavo iš gero taško. Sibėgėja Kisielius, jo dvi žingsniais du taškai. Perdavimas Kačinui, prie jo du žmonės, pražangos nėra taškų taip pat, pakartotinė kova, du taškai su pražanga. Aišku, yra staigesnis už Kupšą. Iš toli atakuoja Mindaugas Kačinas, šiandieną yra užsivedęs. Geras aikštės matymas, išvedamas metimui dabar Kisielius, trys taškai. Kupšui nepavyksta atsikovoti kamuolio. Kisielius, po krepšių. Dabar teks kitas kelias sekundės gynyboje, Sibutis rankos į viršų nekelia ir čia yra jo klaida. Simas Buterlevičius į rūbinę keliauja, pataikęs iš toli, 45-49, toks yra rezultatas švieslentėje pasibaigus antrajam šių rungtynių kėliniui. Klaipėdiečiai ir žengia į tą didįjį ketvertą, Renaldas Sibutis. Sakoma, kad pirmas į klubo istorijoje būtent toks sprendimas, Edgaras Želionis, jam reikėjo šito metimo. Pataiko iš toli Želionis ir Klaipėdos Neptūnas priekyje labai trumpam. Du taškai su pražanga, Bičkauskis jau kito aikštės pusėje. Želionis turėjo laiko prisitaikyti, užmetamas kamuolys čia Kupšui. Dažnai klysta aikštės šeimininkai, jau 11 sykių suklydo Neptūnas. Želionis šiandieną gali dalyvauti tarsi tritaškių konkurse. Vietoj plus 5 lieka tie patys 3, dalininkaitis ža turi šansą lyginti, tuo naudojasi. Klaipėdos Neptūno veteranas snaiperis, pirmoje pozicija. Ilgą laiko, Edgaras Želionis, neįtikėtinai daug kovos, tarsi tai būtų atkrintamosios varžybos, Edgaras Želionis! Dėlininkaitis, iš toli, bravo! Kaip dabar Laimonas Kisielius, jų žaidimas yra smarkiai apribota. Šuskis, perdavimas į kraštą, Renaldui Seibučiui. Laisvas Šulskis atakuoja krepšį iš trijų taškų zonos. Laimonas Kisielius. Matėjus užtvara. Laisvas Šulskis atakuoja krepšį iš trijų taškų zonos. Ir eilinis tritaškis, kurį pataiko Neptūnas šiandien. Jis gali pramisti tos baudos metimus, bet pirmiausia reikia apsiginti. Čia du žmonės prie Kupšo ir fiksuojama pražanga. Atakomis apsikeitė klubai. Vyta. Iešo, kad galėtų priimti kamuolį, krašte visiškai laisvas Buterlevičius ir čia į veidą Vytautui Šulskiui. Kai Simas Galdikas prieš Kupšą, du taškai. Labai norėtų pražangos, kas jis Maksvytis. Dėlininkaitis priėmė kamuolį ties ritaškio liniją aikštės viduryje, iš toli netiksliai ir tai yra viskas. Utenos Juventusas sugebėjo atsilaikyti. Labai įspūdingas mašas. Juventuso sirgaliai, kurie nepagailėjo save savo laiko 5 valandas su virš keliauti į Klaipėdą ir jie šiandieną triumfuoja Uostamiestyje. 91-87, toks yra galutinis rezultatas šiose rungtynėse. Aš, komentatorius Vilhelmas Bladyk, atsisveikinu, linkiu jums gražių šventų velykų ir iki kitų sykių.